Kukų. Sveiki gyvi vaikai. Oj, labas, labas, vaikučiai. Aš tai, žinokit, laukiu, nesulaukiu. Kokią pasaką šį kartą pamatysime senojoje skrynioje. Jūs tikriausiai irgi laukiat, nesulaukiat. Tai kuo greičiau ją atidarykim ir sužinosim. Na, taip, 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 žinoma. Opa, pa, pa, pa. Kaip čia pradėti šitą pasaką? Kaip, kaip, o tai kaip visos pasakos prasideda? Nu, prasideda, tai gyveno kartą. Na taip, gyveno kartą senelis. Ta, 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 ta. Ir senutė. Oi, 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 oi. Gyveno jie labai neturtingai, vargšeliai, ir neturėjo ko valgyti. Varo senutė senuką maisto ieškoti. Oi, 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 seni, seni, kad tu žinotum, kaip aš noriu valgyti. Visai pilvas prie nugaros pridžiuvo, priskreto. Eik parnešt maisto, o tai iš bado numirsi. Oi, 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 oi. Jau gerai, senutė. Einu, jau einu. Na jau eik, greičiau eik. Aimanuoja ir aimanuoja. Ramybės nėra. O tai tu eisi ar neisi? Einu, jau einu. Ir išėjo senukas maisto ieškoti. Eina, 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 eina ir sutinka žmogelį. Skruzdės molį išnešioja, ai, ta boba nelaboja. Tai kurgi eini, senuk? Ai, einu, kur kojos neša, kur akis veda. Namuose nieko valgyti nėra, tai išvarė mane senį maisto ieškoti. Nenusimink, senuk, nenusimink. Kai nueisi už kalnelio, tai rasi stalelį. Kai pasakysi iš stalelio, kad iššoktų gerti ir valgyti, tai ir iššoks valgys ir gėrimas. Oi tai ačiū, gerasis žmogau, oi tai dėkui. Nuėjo senukas už kalnelio ir rado stalelį. Vaje, vaje, stebuklų stebuklas, vagi kaip sakė, taip ir yra, iš tikrųjų stalelis. Nagi, nagi, tuoj pažiūrėsim, kas iš jo iššoks. Iš stalelio, kad iššoktų gert ir valgyt. Tai kai iššoko iš stalelio ir gert ir valgyt, tai žmogelis pavalgė, atsigėrė, pasiėmė su savimi stalelį ir nešasi namo. Aš pamačiau kukutį per du lauko lekuntį, aukso lesdą sukuntį, auksą kiaušius dedantį. Taip bekeliaujant, senuką užklupo naktis ir jis užėjo į smuklę nakvynės prašyti. Kas ten? Tai aš, senukas. Įleisk mane pernakvoti, o iš ryto atsikelsiu ir namo keliausiu. Na tai užeik, užeik, svečias būsi. Oi, senuk, senuk, o tai kam tu tą stalelį nešiesi, a? Oi, čia nepaprastas stalelis. Kai tik pasakai iš stalelio, kad iššoktų gerti ir valgyti, tai ir iššoksta. Ojojojojoj, tai negali būti, negali būti. Ei, žinai, žmogelį, tu prigulk, pailsėk, pamėguk, pavargai gyve keliaudamas, aha, pamėguk, pamėguk, aha, va taip, pamėguk, pamėguk, aš tau lopšinę padainuosiu. Gerai, jau užmygo. Nagi, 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 pažiūrėsim, kokie čia stebuklai.
iš stalelio, kad iššoktų gert ir valgyt. Jargutėliau, jargutėliau, nagi tokio stalelio, taigi regėti neregėjau. Ai, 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 ai. Smuklininkas pavalgė. Atsigėrė. Suieškojo kitą tokį stalelį ir pamainė senukui. Nagi, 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 nagi. Fu. Oi, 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 kad ilgai miegojau, a? Laikas namo. O kurgi mano stalelis? Aš tai, kur jis. O, greičiau, greičiau pas savo senutę. Aš pamačiau kukutį, per du laukus lekuntį, auksą lesdą sukuntį, auksą kiaušius dedunti. Senut, a, senut, atidaryk durelės. Ai, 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 ai. Senut. Ai. Tai ko tu čia dabar šūkauji? Ar maisto parnešiai, ką? Oi, senut, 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 sėsk už stalelio. Na? Sėsk ir sakyk, iš stalelio, kad iššoktų gert ir valgyt. Na, sėsk, sėsk. Na, na, gerai. Na? Iš stalelio, kad iššoktų gert ir valgyt. A. O. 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 O iš to stalelio ir neišoko. Varo senutė antrą kartą senuką maisto ieškoti. Oi, tu seniai greičiau maisto ieškoti. Kam čia tą stalą parvilkai? Ai, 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 ai. Ala kažkokį parvilko. Oi, tu boba nelaboji, ko tu pečiaus nedaboji. Gaidis pečių iškapojo, skrūsdės molį išnešiojo. Eina senukas ir vėl sutinka žmogelį. Tai kurgi vėl eini, senuk? Ai, išvarė mane senį maisto ieškoti. Na gerai, kai nueisi už kalnelio, surasi oškelę. Kai pasakysi, berk oškelę pinigus, tai ir pabirs. Oi, tai ačiū, oi, tai dėkui, gerasi žmogulė. Nuėjo senukas už kalnelio ir rado oškelę. Nagi, nagi, berk oškutė pinigėlius. Vaje, vaje, šitiek pinigėlių, gyvenime šitiek nemačiau, eime oškelę namų, eime. Aš pamačiau kukutį, per du laukų lakuntį, aukso lizdo sukuntį. Tai beinant, vėl senuko užklupo naktis ir jis vėl užėjo į smuklę nakvynės prašyti. Kas tam? Tai aš, tas pats senukas, įleisk mane pernakvoti, o iš ryto atsikelsiu ir namų keliausiu. Užeik, užeik, svečias būsi. Ui, senuk, o tai kam tu šitą užkelę atsivedi? Ei, tai gal parduoti, ką? Ne, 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 ne. Kai pasakai, berk užkelę pinigus, tai ir beria. Ui, negali būti, negali. Man nieko aš neišmokeli, man atrodo, tu labai jau pervargęs. Eik tu, pamėgok, gerai pamėgok, aš tavo oškelę pasaugosiu. Gerai pamėgok, pamėgok. Atrodo užmygo, nagi oška, ateik čia. Ateik, me, ateik, pasakiau, me. Ateik, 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 ateik. Nagi, berk oškelę pinigus. Stebuklas, stebuklas.
ir pribėrė oškelį smuklininkui pinigų. Tada jis suieškojo kitą tokią ošką ir pamainė tam senukui. Eik, ošką, eik, eik, pasakau, eik. Senukas iš ryto atsikėlė, pasiėmė oškelę ir eina namo. O mano oškelė, eime oškelė, aš pamačiau kukutį, laukų lekuntį, aukso lizdą sukuntį, aukso kiaušius dedantį. Senut, a, senut, tiesk ant žemės šilkinės kepetą, oškelė pinigus bers. Tai iš kurgi aš tau gausiu tą šilkinės kepetą? Tai ką čia darys tavo oškelė? Taigi jai reikia pasakyti, berk oškelė pinigus, berk. Na gerai, berk oškelė pinigus. Be. Ei. Ir oškelė jau neberė pinigų. Vėl varo senelė senį maisto ieškoti. Eik, seni, greičiau maisto ieškoti, ko tu čia man stalos, oškas vedžioji, eik greičiau, eik, sakau, me. Einu jau, einu. Oi, tu buba nelabuji, ko tu pečiaus nerabuji, gaidys pečius sukapuju, skrūsdės mūly išnešiuju. Eina senukas, eina ir vėl sutinka tą patį žmogelį. Senuk, senuk, kurgi tu vėl eini? Ai, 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 ai. Išvarė mane senį vėl maisto ieškoti. Aha, tai kai nueisi už kalnelio, rasi klabandėlius. Kai tik pasakysi iš klabandėlių, tuoj iššoks dvaras. Nuėjo senukas už kalnelio ir rado klabandėlius. Kai tik pasakė iš klabandėlių. Tai kaip iššoko velniukas. Kaip ėmė duoti tam senukui. Eizrin, zvein, zvein. Eizerli, zerliai. Okum, pokum, cingaliukum. Ung, bung, stung. Še tau, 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 še tau. Še tau. Ir sulindo velniukas į klabandėlius. Pasiėmė senukas klabandėlius ir keliauja namo. Aš pamačiau kukutį, pardu laukų lekuntį, aukso lizdą sukantį, aukso kiaušis dedantį. Beinant vėl jį užklupo naktis ir jis vėl užėjo į smuklę nakvinės prašyti. Kas ten? Tai aš, tas pats senukas. Pavargau, pailsau, priimk pernakvoti, o iš ryto tai namo keliausiu. Ui, tai sveikas, žmogelis, sveikas, nu sakiau, užeik, užeik. Ui, o tai kam tu tuos klabandėlius čia dabar atsivilkai, a? Ui, kai pasakai, iš klabandėlių, tai tuo ir iššoksta dvaras. Tai jau tau senuk visai galvelė pervargo. Gal jau tu tikrai pamėgok, pailsėk, duok man tuos klabandėlius. Pailsėk, pailsėk, aha, pailsėk. Na, mėgok, mėgok, senuk, mėgok. Mėgu jau. Mėgok, mėgok, aha, nagi, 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 pažiūrėsim, kas čia per klabandėliai. Iš klabandėlių. Tai kaip iššoko veniukas, kaip ėmė kultis smuklininko šonas. Drein, drein, eizer, lizer, laik, okum, pokum, signaliukum, okum, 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 šetau, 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 šetau. Oi, senuk, senuk, gelbėk, padėk, atiduosiu tau ir stalelį, ir oškelę. Veikla, bandėlius. Oi. Pasiėmė senelį stalelį, oškelę, klabandėlius, grįžo namų pas senutę ir laimingai gyveno. Ir turėjo ko valgyti. Vaikai, jūs tikriausiai nežinote, kas yra klabandėlė. Aišku, nežinot. Klabandėliai tai būdavo toks prietaisas virvėms sukti. Aišku. O manau, kad senutė irgi gavo nuo tų klabandėlių į kailį. Na, nežinau, gavo ar negavo, bet aš manau, mums reikėtų pažiūrėti, ką veikia raganėlė Rozalija. Tai žinoma, kad reikia pažiūrėti. Nagi, pažiūrėkime.
čiūta, drūta, ingi dvėja, ingi tyrėja, žalia žolelė, laliukšt, laliukšt, čiobrelių žiupsnelis, žemogėlė sogelė, medaus šaukštelis, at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 a. Oi, labas rytas, mano mažuliukai, popoliukai. Ar visi sveikučiai, ar visi linksmučiai? Kai tik saulytė pradeda skaiščiau šviesti ir žiemos sniegus tirpinti, kai parskridusios kielės visus ledus įspardo, o vėversėliai savo čirenimu pempė savo klykavimais būdina žemelę, pradeda dykti visokie augalėliai, visokios žolelės. Ir aš jums, vaikiukai, šį rytą papasakosiu apie tokį pavasarinį augalėlį garšvą. Garšva nuo seniausių laikų buvo vienas iš pagrindinių maistinių augalų. Lapus galima valgyti žalius, virtus ar troškintus, dėti jų į salotas, sriubas. Garšvą puikiai galima vartoti vietoj įprastųjų kopūstų, kol dar jų nėra. Jas kaip kopūstus galima netgi raukti žiemai. Džiovintų garšvų galima dėti į kepamą duoną. Garšva skaniausia tik pradėdamas skleisti pirmus lapelius. Tada lapeliai būna blizgių paviršiumi, garbanoti ir žali. Rinkti jaunus garšvų lapelius galima nuo ankstyvo pavasario, o kur šienaujama, tai ir vasara. Tačiau maistui nebetinkama jau pražydusi garšva. Žinoma, pavasariniai lapeliai savyje turi daugiausiai ir maistinių, ir vaistinių medžiagų. Garšvos lapuose yra daug vitaminų A ir C, taip pat kalcio, kalio, geležies, citrinos ir obolių rūgščių, mineralinių druskų, o šaknyse daugybė eterinių aliejų. Garšva labai stiprina imunitetą. Suteikia jėgų, neleidžia pasiduoti visokioms ligoms. Švieži smulkinti lapai ar nuoviro kompresai ramina ir gydo odos pažeidimus, vabzdžių įgėlimus, nudegimus. O močiutės ir seneliai gali dėti karštus kompresus ant skaudamų sanarių. Garšvos vardas kilęs iš dviejų graikų kalbos žodžių. Tai aigos oška ir podion pėda. Taip garšva pavadinta dėl to, kad jų lapai panašus į oškos pėdą. Na, nors kai kas garšvas vadina vištakojais, nesako, kad lapai panašus į vištos kojas. Reikės geriau pažiūrėti į kienogi kojas, tie lapai panašus. Žydi garšvos baltai birželio mėnesį. Smulkus balti žiedeliai sudaro didelius baltus skėčius. Garšvos auga ne po vieną, jų auga daug vienoje vietoje. Gali augti visa didelė garšvų pieva. Todėl būna gražu, kai jos visos sužydi. Taigi, vaikai, kol močiutės darže neužaugo svogūnai, ridikėliai, traškiosios salotos, reikia pasižvalgyti pabundančias pievas ir daržo pakraščius. Tikrai ten rasite daugybę skanių, maistingų ir sveikatai naudingų augalų. Tik rinkit ir valgykit į sveikatėlę. Ir žinoma, nepamirškit stebuklingų žodelių. Čiūta, drūta, ingi dvėja, ingi tyrėja, žolelės stiprumas laliukšt, laliukšt, atatatatatata. Bėgu į pievas ir aš pasižvalgysiu, gal jau kokie daigeliai kalasi. Iki pasimatymo, vaikiukai, bėkit ir jūs į pievas, bėkit. Ai. O aš galvoju, kad tos garšvos yra pikžolės. Tai jos ir yra pikžolės, bet jos visai nepiktos. Jos yra labai geros ir labai naudingos. Žinai, man reikėtų irgi bėgti pašalius ieškoti kokių nors tų augalėlių. Palauk, tu niekur dabar nebėg. Mesgi dabar turim kištelti nosį ir pažiūrėti, ką ten veikia batotas katinas ir žmogedriukas. Na, jau tai kišam nosį. Kišam. Ha, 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 ha,
galima numirti iš juoko. Tupi katinas ant stogo ir nežino, neišmano, kaip nulipt nuo šito namo. Kai tik lypa kiberiojas, susipainiojo jam kojos. Daugiau tai aš jau nepasakosiu, kas ten jam nutiko. Oi. Aš katinas ir kaip noriu, taip ir vaikštau stogais. Ir jeigu tu šitaip va imsiu, supyksiu ir nieko skanus tau nedarysiu. Va. Ei, nepyk. Na, nepyk. Aš tik pajuokavau. O ką tu ruošiesi daryti? Nesakysiu. Va tik vaikams pasakysiu. Labas, vaikai. Šiandien gaminsim pačias skaniausias jūsų labai mėgstamas dešreles tešloje. Sveiki, sveiki, vaikai. Aš viską girdėjau, ką jisai sakė. Ei, klausyk, o kaip tas dešreles gaminsi? Nesakysiu. Na ir nesakyk, man ir nereikia, aš ir pats viską žinau. Aš net ausis susikimšiu, kai tu pasakosi, kaip ten jas gaminti, va taip va. Gerai, vaikai, reikia paimti mielinės sluoksniuotos tešlos. Jos geriausiai yra nusipirkti parduotuvėje. Šaldytos būna. Va, imam tos tešlos, tada imam 4 dešreles. Ai, taigi aš žinau, dabar imam 4 dešreles ir ketą buvo. Ot ir ne šitaip. Kaip? O toj parodysiu. Ai. Pabaisiu. Na, tai parodik. Taip reikia. Va. O. Tai man iškelia. Va, patepam tešlos kraštus vandenėliu. O. Aha, kad suliptų. Ir užlenkiam. Štai. Taip. O aš galvojau, kad sulipinimui naudosi kokius nors klejos, pavyzdžiui, momentą. Eik tu žalias. O nori, aš apie tave eilį raštuką pasakysiu. Ir sakyk. Žalias toras ant tvorų sėdėjo, žalias toras nuo jos nubildėjo, žalias toras tol laimanavo, kol mano manęs priktagavo. Ai, o kodėl tu apie mane gali? Vienas lygiosios. Na gerai, sutinko. Vienas lygiosios. Na gerai, nebesipykim gal. Ne, nebesipykim. Nu, tai darom dešreles. Darom toliau. Na. Taigi, dešreles šitaip va, užlipdom. Užlipdom. Va, taip. Op. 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 Taip. Pum. Ką čia darai? Padedu tau dešreles lipinti. Nereikia. O tu ką man daryti? Tik žiūrėti? Na palauk, duosiu ir tau darbą. Gerai. Taip. Dar kartą patikrinam, ar gerai sulipa. O dabar darom taip. Kaip? Įpjaunam. Bet vaikai, nenupjaukit dešrelės iki pat galo. O čia reikia palikti va tokį kraštelį neperpjautą. O dabar dedam štai į kepimo skardą. Į kepimo skardą ir tada tai šitai. Va. Opa. O. Ir va taip. O. Va. O.
taip gražiai galas. Aha, dabar kitą tai padaryk. Ir vėl. Hopa! Ir vėl taip pat. Viena į vieną pusę, kita į kitą pusę. O, vakar. Ir pop. Lankstum. Mes dešrelę lankstum. Išlankstytos dešrelės. Dešrelių kopėtėlės. O tai ką mes dabar darysim su dešrelėm? O dabar imk pomidorų padažo. Padažo. Taip, ir uždėk ant dešrelių. Ant dešrelių. Taip, taip. Va. O, šliopt. Tupi katinas ant stogo ir nežino, neišmano. Kaip nelipt na šitą namą. Tik lipokia beriojot. Susipainiojo jam kojos. Tu netrukdyk, aš rimtai dirbu. Taip. Kaip gražu, kaip kvepia. Kvepia tau dešrelės, kur žinia kvepėjus, kad jinai mėgsta dešrelės. Aha. Gal užteks? Užteks. O ką dabar su sūriu darysi? O dabar ant viršaus ir pasisim sūrio drožlio. Va taip. O dabar, žmogėdriuk. Taip. Lygat. Ramiai. Už padikliuko. Hop. Ir į virtuvę kepti dešrelių. Pirmin. Klausau, bus įvykdyta. Žengte marš. Vins du. Na, o dešrelės, vaikai, kepti reikia 30 minučių 150 laipsnių temperatūroje. Na, o kol žmogėdriukas iškeps dešrelės, aš jums papasakosiu apie labai gražią pavasario šventę, kuri būna vieną savaitę prieš Velykas. Tai yra verbų sekmadienis. Per verbas, vaikai, visi ir dideli ir maži vienas kitą plaka verbomis. O verbas daromas iš kadagio šakelių, iš sprogusių berželių ir gluosnių šakelių, ant kurių sprogia kačiukai. Žinot, kačiukai būna tokie švelnus, minkštučiai, va tokie kaip aš. Va. Toks švelnus. Taigi va, grįžtam prie verbų. Plaka vienas kita ir dideli ir maži ir šaukia, ne aš plaku verba plaka, ne aš plaku verba plaka, už nedėlios bus velykos. Arba dar kitaip, ne aš mušu verba muša, ar duosi margutį? Ir gauna margutį. Ir dar vaikai. Na, maždaug apie tą dieną parskrenda gandrai. Ir jeigu jūs pamatysite gandrą, tai reikia tuoj pat versti skūlę. Tai tada jūs auksite dideli, gražus, žvalus ir sveiki. Jau iškepė dešrelės, tai nešk, žmogėdriu, greičiau! Nešu! Štai mūsų dešrelės! Skaniausias ir gražiausias! Tikrai kaip gražiai ir gardžiai atrodo. Labai. Ojojoj, ragaujam. Ne, mes neragausimės, taip stipriai pavalgysim. Na gerai, pavalgykim. Pavalgom. Vogom. Palauk, reikia dar ją. Opa. Opa. Nagi, kaip gražiai važiuojam. O, aš tau padėsiu. Kaip kirmėliukas. Kaip skaudžiai trinktelėjo. O, aš net nespėjau dešrelės pačiupti. Ai, įsikepsim patys su dešreliu.
Tai žinoma, kad išsikepsim. Žinoma, kad išsikepsim. Vaikai, o jūs nepamirškite mums rašyti savo skaniausių skanukų receptus. Taip pat siūskite įvairiausias pasakas arba savo sukurtas istorijas. O mūsų adresas pasakos@stv.lt. Labai labai lauksime jūsų laiškų, vaikai. Labai labai laukiame. O dabar ką? Dabar iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Ate, vaikai, ate.